As penas, que esta tai žemys paduoda. Štai matome, yra įžeidžiamieji topsai ir stengiamas jas, tačiau pastikėjimas matosi tuo smūgiu yra didžiulis. Taktiškai Tomo Mikučio šansas yra pulti maksimaliai, kiek jau modernaus stalo teniso elementai, neįprasti klasikiniai gynybos už stalo. Čia pirminis smūgis ir dar vienas iš atsiškumo lygis. Iš esmės europinio lygio smūgiai, bet visiškai pasyviai smūgiai. Bet vėl permušumas yra gana aktyviai atakuojami jo įžaidžiamieji topsai. Ir čia firmiai smūgiai trečias iš eilės, kliūtų tinklo viršų, tačiau atlygiai. Atlaiko. Taktiškai Tomo Mikučio planas matomas. Jisai stengiasi atakuoti į tinklą. O čia žiūrėjau vidury smūgio ir nusprendžia sužaisti pasyviai. Visiškai nesėkmingas pasirinkimas. Ieškodamas Tomo Mikučio. Ir 8-6 pirmauja Tomas Mikutis. Štai vėl perima žemio topsus. Išsilaiko ant kojų Kęstutis. Labai gražus taškas, daug smūgių. Apsikeičia žaidėjai topsais. Įkylantį kamuoliuką jau yra tokio aukšto lygio. Tai yra žaidėjai susitvarkusi emocinių krūvių, neveikia adrenalinas. Visi sprendimai yra išdumas labai giliai į stalo kraštą. Vėl matom, yra žaidėjų pasiekiamas prie jų kojomis. Vėl labai sudėtinga smūgį atliekantis užpult, tai bent jau reikia ruoštis atremti. Dabar kamuoliukas kliudo tinklą ir priverčia gintis Kęstutį žemį. Ir gynyboje jis šiaip yra irgi labai stiprus. Paduoda žemys. Štai matom jį žaidžiamus topsus ir po to bandoma įmušti vinerį. Galim matyti, kaip Mikutis stengiasi užpult. O žemys nepataiko. Gynyba gal tuo ir žavė, kad žaidėja savo norų šią studiją. Įspūdingas dėjo savo topsai. Jokio stabdžių nematom. Ir štai įžaidė. Nes gynyboje jaučia, kad laimėti galimybę būtų labai nedaug. Žemys nedaro meškį reikšmingai įkandas su raketai kamuoliuką Kęstutis Žemys. Koks gražinimas šio mačio metu tinka į žemio pusės. Tai yra žaidėjas, kuris yra prieš jį, yra tikrai kvalifikuotas ir visi žaidėjai gerai. Sakykime, iš stipriausių keturių metų turbūt maloniausia tai padaryti, perinant ir veikiant visus stiprių padavimus į bekendą, tikintis silpnesnės, tačiau žaimio arba atsargesnio topsio, kurį bus siekimo permušti. Dabar Tomas Mikutis labiau yra gynyboje, matom. Labai gražtaškas Mikutis smūgiuoja perimęs raketą į kairę ranką. Įmušami kamuoliai. Štai žaidimas iš topsas, kurį tikrai stengsis Tomas teko į spasus. Pas atsako lygėtų guma iš kairės pusės, kiek teko 11-11. Dar kartą kartuoja žemys tą patį padavimą ir net smūgis su techniniu broku. Bando pritrumpinti kamuoliuką Kęstutį žemį. Labai gerai. Pirmas kamuolys turi būti žaidžiamas per sukimą. Vėl matom, Kęstutis atgauna. 1-4. Fantastiškas taškas, įspūdingai ir efektingai. Kartais reikia žaisti ramiau ir brandžiau. Vėl matom gerai besijaučiančio žaidėjo rizikos prisėmimas. Tačiau dabar jau reikalingas taškas, kad pirmaučia šitą. Pasyvus gražinimas, Tomas Mikutis už padavimą. Va dabar yra stiprus padavimas Kęstučio žemį į kairę. Ir atakų banga. Matom, ką jisai gali pradžiai sargiau, o štai dabar stipriai pirmaudamas. Gali laisvai, matom dar kartą iš kairėtiniškai atliko. Truputis atsiplaidavimo. Dabar pasitaiso. Sėkmingai atakuoja iš dešinės. Atlaiko Tomas Mikutis visas atakas. Žaidėjai vėl grįžta prie stalo. Ir išprovokuoja žaidėjo klaidą. Tomas Mikutis prisiminė savo. Ir
su neįtempta laisva ranka. Vėl. Dar kartą bandys tą patį. Šį kartą į ataką išeina kelti žemys ir priverčia šiuo metu gintis Tomą Mikutį. Labai gerai atlaiko ataką ir perima iniciatyvą. Yra paprasti kamuoliai. Vėl į žaidžiamasis topsas. Kęstutis bando išeiti su kairiniu topsu į žaidimą. Pakeisti. Žaidimo konstrukcija arba struktūra. Matom, kokio ilgumo taškas. Echinto atsteida. Tai jau svarbus susitikimo moment. Mačių mačios, o dabar žymaus. Bando atakuoti ir atakuoja. Kęstutis Žeimys. Trumpinamas kamuoliukas. Ir čia galbūt šis mačas, šitas setas taktiškiau teisingai yra. Taktiškiau teisingai sužaistas Tomo Mikučio. Laimėti šitą setą. Dar vienas padavimas. Ir štai matom Kęstučio topsas firminis iš Bekendo. Dar vienas. Vėl pritrumpinimas. Stengiant įsivaikyti gynėje. Dar vienas smūgis. Dar vienas iš dešinės ir štai laimė sportų. Įžaidžiamasis, kas iš jau topsis į vidurį varžovui. Sėkmingai atrimė Tomas Mikutis ataką. Ir pelno polimo taško. Kamuolys lėkia už stalo. Smūgis techniškai nepavyksta. Dabar įprastinė įstrižainė. Matom, kokie smūgis sugeba švaistytis, kas žemys. Tačiau vis tiek Tomas Mikutis lieka taške ir pavyksta jam atsiginti. Kęstutis Žeimys bando keisti žaidimo ritmą, žaidimas į kylančius kamuolius, tačiau jis agresyviau ir anksčiau smūgiuoti, neleidžiant atgal pusiausvyros gynėjui. Štai matom iš kairės ir dešinės, kokios atakos ir tas iš tiesų vienintelį išeitimą. Šiuo atveju neveikia arba visi eina į Tomo Mikučio pusę. Štai matom Tomas Mikutis atakoje, Žeimys atlaiko smūgius ir perina pats, perima iniciatyvą taške. Ir dabar bandė atlikti stipriai pjautas kamuoliukas, stipriai besiskuantis apatinis sukimas ir nutraukia į tinklą. Matom, kaip stipriai bando atakuoti Žeimys ir vis tiek Tomas Mikutis išlieka taškai ir priverčia ginti. Tomas Mikutis tokius suktus topsus, jam nepavyko, va šiuo tašku metu jis atidavo sėkmingai, nepavyksta prieiti, tiesa čia smūgis. Kamuoliukas krenta pusę metro stalo, tai yra labai daug. Čia matom suktus kito ritmo topsus ir yra ir laiko laimėti šitą susitikimą. Tai rodo, kad žaidėjas nesijaučia. Nėra supanikavęs ir nėra 8-4 pilnojami kutis ir yra jau arti pergalės. Labai teisingai ir dar. Dar kartą tas pat padavimas, kad su Žeimys užpuola padavimą iš kartą žymiai sėkmingiau ir perima iniciatyvą taške. Tomas Mikutis fantastiškai laiko sėdindamasis, atneša visas atakas ir pelna kažkur vidurį taško tarsi sustingsta. Paskutiniai, kad tačiau jau tikriausiai susitaikus, kad šitas mačas yra pralaimėtis. Matom, kad džiaugiasi Tomas Mikutis. Nukaudamas iš esmės tikriausia šių varžybų jo paties varžovą.